Gerai, patirinėkime Žako Fresko mąstyseną ir visuomenę, kurią jis norėtų matyti. Mes akcentuojame mašinų ir technologijų svarbą tam, kad išlaisvintume žmogų siekti aukštesnių tikslų. Mašinos dirbtų purvinus pasikartojančius ir nuobodžius darbus. Prireiktų 10 metų, kad pakeistume žemės vaizdą. Norėdami išgelbėti savo aplinką, privalome mokytis iš savo kvailumo ir konfliktų, taip pat pertvarkyti savo mąstymo būdą ir pakeisti visuomenės tikslus. Mes turime rūpintis tuo taip, kaip rūpinome žmogaus išsilaipinimu mėnulyje. Būdamas 6 metų, kaip ir dauguma vaikų, aš svajojau skristi į kosmosą. Aš dabar tokio amžiaus, kad man būnant mažam, vienintelė astronautai buvo Flash Gordon ir Buck Rogers. Aš užaugau ir tapau profesionaliu astronomu. Man nusišypsojo laimė būti išrinktam į pirmąją palydovo įgulos grupę. Ilgai treniravomės. Žinoma, turi išbandyti daugybę skirtingų tipų simuliatorių. Bet kai tu jau iš tiesų sėdi raketoje, tu supranti, čia jau nebe simuliatorius. Visa transporto priemonė šiek tiek dreba ties pagrindu. Tada pačioje po savimi išgirsti tą griausmą. Visas erdvėlaivis truputį palinksta į priekį. Tada, kai grįžta atgal į vertikalią poziciją, staiga bam! Kietojo kuro raketos įsijungia. Kyla nepaprastas drebėjimas ir triukšmas. Sekančias 2 minutes tu sėdi ant tokios nepaprastos jėgos. Aš laikiausi įsikibęs, galvodamas, oho, tikiuosi visas šis aparatas atlaikys, ir žinoma, atlaikė. O tuo metu mes žiūrėjome pro langą, mėlynas dangus jau pavirto kosmoso juoduma. Ir tolumoje matau Afrikos pakrantę iškylančią prieš akis. Aš visada prisimenu, ką jaučiau pirmojo skrydžio metu, kuomet suvokiau, oho, tu jau kosmose. Tu matai iš orbitos saulėtekius ir saulėlydžius 16 kartų per parą. Ypač skrendant virš žemės naktį, pamatai tikrą žmonių civilizacijos vaizdą. Dienos metu žiūri žemyn ir matai žemės spalvas, matai žemyno formas, kontinentus. Yra daugybė nuostabių dalykų, kuriuos gali išvysti dienos metu. Taip pat galima pamatyti įtaką, kurią žmonės padarė mūsų planetai. Ir tai gali būti ganėtinai baisu. Per 11 skraidimo metų aš stebėjau, kaip Amazonės džiunglės buvo be perstojo naikinamos. Naktimis dažnai galėjai matyti miškų deginimus žemdirbystėje visame pasaulyje. Galėjai matyti uostus užneštus dumblu. Galėjai matyti, kaip Afrikoje miškinga juosta kasmet traukiasi. Mes žinome apie pasaulinį atšilimą ir ką mes darome atmosferai. Tai dar vienas dalykas, kurį gali labai gerai pajusti iš kosmoso. Kokia plona yra mūsų atmosfera? Iš esmės mintis ta, kad mes matome žmonių žalą daromą Žemėje net iš kosmoso, reiškia, kad mes negalime tai nekreipti dėmesio. Planeta reaguoja į žmonijos buvimą. Žemė yra labai maža scena didžiulėje kosminėje arenoje. Pagalvokite apie kraujo upes pralietas visų generolų ir imperatorių, kad visoje savo šlovėje ir galybėje jie galėtų tapti laikinais, mažos šio taško dalelės valdovais.
Pagalvokite apie nesibaigiančias kančias, kurias vieno pikselio krašto gyventojai sukėlė kitiems, vos matomiems, kito pikselio krašto gyventojams. Kaip jie yra pasiryžę žudyti vienas kitą, kokia įstringa jų neapykanta. Mūsų maivimasis, mūsų įsivaizduojamas svarbumas, lėdėjimas, kad mes turime kažkokią privilegijuotą padėtį visatoje, netenka prasmės prieš šitą blyškę šviesą. Mūsų planeta yra vienišas taškelis didžioje, viską apimančioje, kosminėje tamsoje. Visoje šitoje platybėje nėra jokios užuominos, kad pagalba ateis iš kažkur kitur, mūsų išgelbėti nuo mūsų pačių. Projektas Vynus pristato. Pasirinkimas yra mūsų. Pirmoji dalis. Pirmą kartą istorijoje mes turime galimybes ir technologijas ir žinias pasiekti pasaulinę visuomenės gerovę. Mes negalime toliau tęsti kaip iki šiol, nes to pasekmės bus tikrai baisios. Jungtinių tautų ataskaita teigia, kad pasaulinis gyventojų augimas nuo 7 iki beveik 9 milijardų yra tikėtinas iki 2040 metų. Išteklių paklausa augs proporcingai. Iki 2030 metų numatoma, kad maisto poreikiai turėtų pakilti iki 50, energijos iki 45 ir vandens iki 30%. Šiuo metu mes eikvojame gamtos išteklius greičiau nei planeta gali atkurti. Tęsiant tokiu tempu, mums reikės dar 3 planetų, kad patenkintume išteklių poreikius, kokie yra šiandien. Kas yra šeštasis išmirimas? Ar tai vyksta šiuo metu? Kokia yra to priežastis? Tai, ką mes žmonės darome planetai, keičia pamatines gyvenimo sąlygas labai dramatiškai ir greitai. Visgi nuo gamtos nelaimė iki karo, mūsų pasenusi vertybių sistema palaiko šią beprotybę, prasinančią mums daugybėje sričių. Ar geriausia, ką mes galime padaryti, tai tik likviduoti įvykio padarinius? Ar politikai sugeba ir yra kompetentingi tvarkyti su mūsų pačiu pasauliu? Leiskite man paaiškinti. Tvarkos. Ministrė pirmininkė. Ar mes paprasčiausiai nesugebame numatyti ir planuoti savo ateities? Ar mes įdingi iš prigimties ir nieko negalim dėl to padaryti? Mes dažnai girdime, kad žmogaus prigimtis yra nepakeičiama. Tai tik žmogaus prigimtis. Ir mūsų blogiausios savybės yra įgimtos. Kaip jie gali nustoti būti nusikalteliais? Jie gimė tokie ir nėra jokios prasmės bandyti juos pakeisti. Veiksniai lemiantis elgseną. Manau, yra sunku kalbėti apie specifinę žmogaus prigimtį, taip pat kaip šnekame apie nekintančius veiksmų modelius ne žmonių rasėje. Tačiau jau yra aišku, kad mokymasis žmonijoje vaidina pagrindinį vaidmenį. Tiesą sakant, aš kalbu apie žmonės kaip besimokančius gyvūnus, nes žmonės mokosi daugiau nei bet kuris kitas gyvūnas. Ir visgi turint omenyje mūsų agresijos istoriją, polinkį į karą, pavydą ir neapykantą, mes vis dar turime daug ko išmokti. Galima pagalvoti, kad nepastebime sąlygų, kuriuose mes esame. Ši kultūra tiesiog nežino nieko geriau. Jie nežino, kokie veiksniai formuoja žmogaus elgesį. Todėl jie išrado savo sąvoką ir vertina žmogaus elgesį pagal savo vertybes ir sako, kad tai žmogaus prigimtis. Štai čia jie ir klysta.
Šiuo metu mes turime technologijų sprogimą savo kultūroje. Aš manau, daugelis žmonių galvoja, kad technologijos mus išgelbės. Žinoma, technologijos daugeliu atveju palengvino mūsų gyvenimus. Kartais tai gerai, kartais ne taip gerai. Yra viena technologija, kurios mes neturime, bet mums jos tikrai reikės, jei ketiname iš tikrųjų pasikeisti, ir tai yra elgsenos technologija. Elgsenos mokslas turi būti taikomas taip, kaip buvo taikomas fizikos, chemijos ir biologijos mokslai. Tai yra tas trūkstamas mūsų kultūros ingredientas. Ir jis yra pats sudėtingiausias, nes tai prieštarauja tam, ką dauguma žmonių galvoja apie save pačius. Tiriant žmogaus elgseną taip pat kaip ir bet kurį kitą fizikinį reiškinį, leis mums suprasti faktorius atsakingus formuojant mūsų nuostatas ir elgesį. Visi gamtos mokslininkai teigia, kad jų disciplinos medžiaga paklūsta gamtos dėsniams ir tvarkai, jei ne, tada negaliu užsiimti mokslu. Elgsenos tyrėjai mano, kad žmogaus ir kitų organizmų elgsena taip pat paklūsta gamtos dėsniams ir tvarkai. Manant priešingai reikštų pripažinti, kad žmogaus elgsena atskirta nuo likusios gamtos. Mes nedarome tokios prielaidos, mes darome prielaidą, kad žmogaus elgesys yra gamtos dalis. Žmogaus elgesys paklūsta gamtos dėsniams, kaip ir visa kita. Saulėgraža pati nesisuka į saulę. Saulė ją suka šviesos rautu ištempdama ląstelių membranas. Burlaivis negali pats plaukti į priekį, vėjas jį stumia. Augalai negali patys augti, jie yra veikiami saulės šviesos, dirvožemio, temperatūros ir kitų įvairių veiksnių. Visi dalykai yra veikiami ko nors kito. Visi žmonės yra veikiami kitų dalykų. Atminkit, jūsų mama sakė, podelis, stalas, šviesa, tėtis, mama. Vėl ir vėl, kol jūs pradėjote daryti tai patys. Netgi rasinės neapykantos yra išmokstama. Netolerancijos ir rasinio pranašumo idealai yra perdodami sekančioms kartoms. Tu gali būti išauklėtas nekęsti afroamerikiečių, tu gali būti išauklėtas nekęsti žydų, švedų, bet kokių žmonių. Aš nekenčiu filipiniečių. Nekenčiu meksikiečių. Aš nekenčiu jų visų. Galėtume užauginti žydų berniuką nacių kultūroje ir jis taptų puikiu naciu. Pagrindinis veiksnys. Mechaniniai procesai grindžiami daugeliu tarpusavyje sąveikaujančių sistemų. Ką čia turi, sūnau? Lėktuvėlį. Kas leidžia jam skristi? Ar tai propeleris? Propeleris nesisuks, jei lėktuvas bus be variklio. Taigi jis skrenda, nes turi variklį, bet varikliui reikalingi degalai. Ko gero, jį nuo žemės pakelia degalai. Beveik, bet jei variklis bus be uždegimo žvakių ir negaus degonies, degalai nedegs. Taigi tai žvakės ir degonis? Taip atrodytų, tačiau net jei visi šie dalykai veiktų, o lėktuvas bus be sparnų ir pakilimo mechanizmo, jis niekada nepakils nuo žemės. Taigi tai sparnai ir pakelimo mechanizmas verčia lėktuvą skristi. Tiesą sakant, tai visi anksčiau išvardinti dalykai, sūnau. Tai sudėtingas aparatas. Reikia, jog visi šie dalykai veiktų kartu, kad lėktuvas skristų. Tai labai panašu į kitas technologijas ir net į žmogaus elgseną. Taigi tai visi šie dalykai, kurie verčia lėktuvą skristi. Būtent vaiki. Visai kaip ir mechaninės sistemos, mūsų elgsena nėra įtakojama tik vieno kokio nors faktoriaus. Dievas sukuria žmonės gerus ir blogus. Diskusijos pabaiga. Mūsų elgesys veikiamas daugelio tarpusavę sąveikaujančių veiksnių, su kuriais mes susidurėme kasdien. Dviems atskiriems individams viena aplinka niekada nebūna tokia pati. Tai prieštarauja žmonių nuomonėms, kuriomis jie teigia, aš turiu tris vaikus, jie visi užauginti toje pačioje aplinkoje, bet visi jie išaugo tokie skirtingi. Naremiantį šiuo apibūdinimu ta pati aplinka, žmonės turi omenyje namus, kuriuose jie gyveno, arba tėvus, kurie juos užaugino. Nėra tokio dalyko, kaip ta pati aplinka. Jei turi du vaikus, vienam yra 4 metai ir tu su juo žaidi. 7-metis broliukas stovi šalia patempęs lūpą. Tu klausi, kas atsitiko, o vaikis tik gūžteli pečiais. Taip kyla nepasitikėjimas ir pavydas, štai iš kur tai atsiranda. Bet mokslinių požiūrių aplinka susideda iš kasdienių sąveikų tarp tavo elgsenos ir įvykių, kurie vyksta tiek tavyje, tiek aplink tave. Taigi aplinka yra nuolat kintanti.
Jei pasisodini jaunesnį vaiką ant kelių, pasisodink ir vyresnį, sakyk, aš myliu jūs abu. Niekada nežais tik su vienu vaiku ir neturėk mėgstamiausio. Jei sakai, tu galėjai tikino, o tu negali, nes neparašai namų darbų. Tokiu atveju, kai sesė nukrenta nuo laiptų, brolis slapta šypsosi. Ne todėl, kad jis blogas, o todėl, kad jis jaučiasi nemylimas. Netgi mūsų požiūris į estetiką ir grožį dažnai suvokiamas kaip natūralus dalykas, bet pasidomėjęs išsamiau paaiškėja, kad šis supratimas smarkiai skiriasi skirtingose pasaulio vietose ir skirtingose istorijos tarpsniuose. Man atrodo, estetikos ir grožio supratimas didžiaja dalimi yra išmokstamas, o neįgimtas. Viskas, ką reikia padaryti, tai pasidomėti tuo, ką skirtingose kultūrose žmonės laiko gražiu ir patraukliu. Taps aišku, kad skirtingose kultūrose grožio etalonai smarkiai skiriasi. Yra žmonių, kurie dėvi žalvarinius žiedus ant kaklo, tokiu būdu jie išsitempia savo kaklą. Jei nuimtume tuos žiedus, kaklas neišlaikytų galvos ir jie tai vadina grožiu. Tam tikrose salose, jei mergina turi didelį išsikišusį užpakalį, tai pas juos laikoma grožiu, o lieknos merginos yra visiškai nevertinamos. Mergina net gali būti uždaryta į narvą ir būti jame, kol nepriaugs 120 kg. Tai padarytų ją praktiškai tinkama vedyboms toje šalyje. Žinau, kad yra nuomonių, jog tam, ką mes laikome grožiu, įtakos turi genai, bet manau, kad pats paprasčiausias paaiškinimas tam, ką mes suvokiame kaip gražų individą, kyla iš to individo aplinkos, kultūros, kurioje jis užaugintas. Jei visi turėtų labai ilgas nosis, tu pasidarytum plastinę operaciją, kad taip pat turėtum tokią. Nėra tokio dalyko kaip grožis, visa tai tik žmonių nusistatymas. Jei vestum gražiausią pasaulio merginą, bet pasirodytų, kad yra didelis galvos skausmas, tas veidas greitai tau taptų šlykštus. Kai kurie tyrėjai teigia, kad genai, o ne auklėjimas, lemia tai, ar žmogus taps nusikalteliu ar net žudiku. Paklausiu žmonių, kas jų nuomonė lemia, ko jie taps daktaro, advokatu ar bet kurios profesijos atstovu, dauguma sutiks, kad tą nulemia auklėjimas, tėvų, mokytojų ir kitų žmonių įtaka. Ne genai. Genai nenulemia to, ar tapsite advokatu ar daktaru. Genai mums nesuteikia vertybių sistemos ir įgimto intelekto ar talento. Genai neformuoja mūsų elgsenos. Patys genai yra suformuoti mūsų evoliucijos istorijos, bet mūsų elgesys yra visiškai suformuotas aplinkos, kurioje mes gyvename. Elgsena neatsiranda iš niekur. Ji visuomet priklauso nuo aplinkos įtakos. Norėjau sužinoti, ar vyrų požiūris į moteris yra natūralus, ar jie to išmoksta. Taigi prieš daugelį metų nuvykau į tokias salas. Įdomus faktas buvo tai, kad salos gyventojai nevilkėjo drabužių. Niekada nemačiau, kad vyras spoksotų į moters kūną. Vaikai maudėsi nogi, berniukai ir mergaitės visi kartu. Nebuvo jokių slaptų žvilgčiojimų į vienas kito kūnus. Jų nameliuose ant sienų nekabėjo nuogų moterų plakatai, nes ten būti nuogu yra normalu. Vaikinai sako merginoms, man tu patikti. Jie glosidavo visą jų kūną nuo galvos iki kojų, jie nepuldavo prie krūtų. Vyrai šioje šalyje teikia pirmenybę moterų krūtims, nes jie to išmokyti, jei užmes ką kitą mažulę. Kaltės žaidimai. Kieno tai kaltė? Tikrai ne demokratų. Visa tai Obamos kaltė. Tradicinis požiūris, suteikiantis individui asmeninę atsakomybę ir autonomiją, pripažįsta, kad individas atsakingas už teigiamą savo elgesį, bet kita vertus suverčia jam kaltę dėl jo netikusio elgesio. Kaltinti žmonės dėl jų elgesio yra vienas žalingiausių dalykų mūsų taip vadinamoje išsivysčiusioje kultūroje. Jų elgesys yra formuojamos kultūros, kurioje jie užauga. Tai grindžiama požiūriu, kad esame laisvi, kad laisvai galime pasirinkti savo elgesį, bet mokslinis požiūris užima priešingą barikadų pusę. Mokslinis požiūris yra deterministinis, kuris teigia, kad mūsų elgesys paklūsta gamtos dėsniams, mūsų elgesys yra priežastinis. Nėra serijinio žudiko, kuris neturėtų praeities, kurį jį tokiu padarė. Kiekvienas New Yorko gangsteris tapo, kokiu yra, susidėdamas su tokiais pat žmonėmis. Mūsų socialinės ir teisinės sistemos kaltina ir baudžia individą. Ir visgi šie bandymai pakeisti elgesį baudžiamąją praktiką ignoruoja asmens praeitį ir aplinką, kurie ir formuoja tokį elgesį. Nuo paprasčiausių kalėjimo gaujų iki pavojingų gatvių gaujų. Tai pavojingas darinys tiek darbuotojams, tiek kitiems kaliniams.
Tyrimai rodo, kad mokymasis taip pat keičia fizinę ir cheminę smegenų struktūrą. Akivaizdu, tame dalyvauja daugybė veiksnių, bet genai vaidina tik mažą vaidmenį mūsų mokymesi, palyginus su mūsų aplinkos vaidmeniu. Nei vienas kinų kūdikis negimė mokėdamas kinų kalbą. Ar žinojate tai? Jie turėjo eiti į mokyklą, kad išmoktų kalbą. Nei vienas prancūzų kūdikis negimė mokėdamas prancūzų kalbą. Nesvarbu, kiek metų tėvai kalbėjo prancūziškai, vaikai vis tiek turi mokytis kalbą. Mūsų smegenų žievė yra plastiška, mūsų elgsena yra labai lanksti ir prisitaikanti. Mes esame labiausiai prisitaikantis sutvėrimas visoje planetoje. Jei pažvelgtume į žmonijos istoriją šioje planetoje, pamatytume, kad mes išmokome prisitaikyti bet kurioje planetos terpėje. Vienintelis skirtumas tarp kunigo ir vagies yra aplinka, kurioje jie išugdyti. Mes neprieiname prie išvados bei išorinių veiksnių. Mes nekeičiame savo nuomonės. Mūsų nuomonę keičia įvykiai. Ar girdėjai apie brolius Vraitus? Ne. Jie sako, kad nori susikonstruoti skraidančią mašiną. Nesąmonė, skraidančių mašinų niekada nebus. Jei Dievas norėtų, kad jie skraidytų, jie būtų gimę su sparnais. Mūsų nuomonės keičia įvykiai. Aš pakeičiau savo nuomonę. Taip aš irgi. Jei gimėjai su efektyvesnėmis smegenimis, greičiau veikiančiomis nei vidutinės, tu fašistu tapsi greičiau, jei būsi išauklėtas fašistinėje aplinkoje. Geros smegenys negali atskirti to, kas yra svarbu. Smegenys neturi diskriminacijos mechanizmo, tai įgyjama tik tai realia patirtimi. Jei aplinka sukūrusi mūsų vertybės išliks nepakitusi, nepaisant poetų, kunigų ir politikų raginimų, elgesys ir vertybės išliks tokios pačios. Jei liepsit žmonėms nežvejoti tam tikroje vietoje, bet nesuteiksit tiem žmonėms maisto ir pragyvenimo sąlygų, jie tikrai pažeis tuos įstatymus. Visi įstatymai turi atitikti realų pasaulį. Ne įstatymai užkerta kelią nusikaltimams, o tai, ar suteikiamos atitinkamos sąlygos. Šiomis dienomis raganosių brakonieriai atskrenda sraigtasparniu, ginkluoti stipriais migdomaisiais ir grandininiu pjūklu. Raganosio ragas šiuo metu vertingesnis net už auksą. Jei žmonės neturi darbo, jie padarys bet ką, kad išmaitintų savo šeimą. Jei sukursite įstatymą draudžiantį vokti maistą, jie vis tiek voks, kad tik patenkintų savo šeimos poreikius. Bet koks žmogaus sukurtas įstatymas, neatitinkantis realių aplinkybių, bus pažeistas. Aukštesni idealai ir siekiai, kurių žmonės tikisi, negali būti įgyvendinti, kai siautėja nepriteklius ir karas. Jei norite ką nors subombarduoti, dažniausiai kyla stebėtinai mažai diskusijų dėl to, kiek tai gali kainuoti. Bet kai kyla klausimas apie tai, ar padėti žmonėms, kurie kenčia, tuomet mes tampame stebėtinai taupus. Nei viena kultūra taip nevertino žmogaus elgesio. Priešingu atveju, jie klaustų, iš kur atsiranda godumas, fanatizmas, neteisybės ir karas. Jie diegia jums tas pačias vertybės, kurios leido jiems atsirasti valdžioje. Deja, visos visuomenės iki pat šios dienos įskiepijo žmonėms tas vertybės, kurios palaiko esančius valdžioje. Taigi patyrinėkime pagrindinius veiksnius, valdančių žmonių gyvenimus ir tautas, pinigus ir vertybės, elgseną bei pasekmes, kurios jie sukuria. Ankstyvosioms gyvybės formoms buvo sunku išliaušti iš pirmykščio dumblo, neišsitempianto dumblo kartu su savimi, Žakas Fresko. Kaip antikos laikų atgyvena, pinigai šiais laikais tarnauja kaip korupcijos, nepritekliaus ir kontrolės keletų žmonių rankose mechanizmas.
Jie sugadino viską. Kiekviena mūsų gyvenimo institucija yra sugadinta pinigų. Labiausiai mane stebina tai, kad mus pavergė tai, ką mes patys sukūrėme. Ne fiziškai, bet protiškai pavergė idėją, sukurta pačios žmonijos. Tai yra pasenusi nuostata, nes manau, mes išaugome iš to, ką pinigai gali dėl mūsų padaryti. Labai paranku, kad tauta nesupranta bankinės ir piniginės sistemų, nes jei jie suprastų, manau, kad iki rytojaus ryto kiltų revoliucija. Henry Fordas, Ford Motor kompanija. Žudbūt bandydami išgyventi, daugelis dirba keletą darbų. Jie gali vogti, meluoti ar pasisavinti. Tikras stresas vidutiniam asmeniui, rūpesčiai dėl nuomos, darbo praradimo, įmokos už namą, stambesnių planų, pelno motyvas sukuria negailestingą niokojimo ciklą. Ligos, užterštumas ir karas laikomi normomis. Tai yra karo laikotarpio ekonomika, kuri pati save įtvirtina. Įtakingi žmonės esantis galios centre siekia išlaikyti karinį konfliktą kuo ilgiau ir mato taip kaip savo asmeninį interesą. Bet tai naudinga tik vienetams esantiems viršuje, kurie gyvena kaip parazitai, manipuliuodami ir kontroliuodami pinigus. Bankinė sistema šiuo metu efektyviai pavergia individus, pavergia studentus, institucijas ir iščiulpia jų resursus. Jie sudarė sąlygas atsirasti centriniams bankams, kurie apmokestintų visus valiutos mokesčių ir galėtų krautis turtus, nedarydami nieko. Kas visą tai daro? Bankininkų grupė, federalinė rezervų sistema, tai privati sistema. Fed yra privatus bankas, priklausantis privatiems akcininkams. Neleisk pavadinimui federalinis tave suklaidinti. 1913, kuomet tuometinis jau prezidentas Woodrow Wilsonas pasirašė federalinės rezervų sistemos įstatymą, dauguma kongreso atstovų jau buvo išvažiavę kalėdinių atostogų. Šis įstatymas patikėjo jav centrinę bankinę sistemą federaliniai rezervų valdybai, padarydamas jos vieninteliais galinčiais išleisti federalinio rezervų banknotus, arba kitaip tariant, jav dolerius. Prezidentas Wilsonas gailėjasi šio sprendimo. Jis sakė, kad jis tiesiog pardavė savo šalį. Didi industrinė tauta yra kontroliuojama kreditų sistemos. Mūsų kreditų sistema yra koncentruota. Todėl tautos augimas ir mūsų veikla yra kelių žmonių rankose. Mes tapome viena iš prasčiausiai valdomų, viena iš prasčiausiai kontroliuojamų ir užvaldytų vyriausybių civilizuotame pasaulyje. Vyriausybė valdoma mažų žmonių grupių, nuomonių ir prievartos. Prezidentas Woodrow Wilsonas, 1916. Tai sugedusi sistema, kurią mes vadovaujame šiandien. Tiesą sakant, kažkas spaudinėja kompiuterio klavišus kažkur, štai kaip mes gaminame pinigus šiandien. Nėra nieko, kas jos padengtų. Kai vyriausybė išleidžia daugiau pinigų, nei surenka mokesčių, o jai reikia pinigų, ji nespausdina savo pinigų, bet skolinasi iš federalinio rezervo, mainais už valstybinius lakštus. Tuos pinigus Fed paskolina už palūkanas. Kai žmonėms ir korporacijoms reikia pinigų, jie taip pat kreipiasi į bankus. Sistema yra pasmerkta žlugti. Jei bankas nusiperka obligacijų $100, jis gali paskolinti žmonėms 10 kartų didesnę sumą, kitaip tariant $1,000. Jie sukuria papildomus pinigus iš nieko, jokių pinigų, jokio aukso, nieko. Ko tai būtų padengta. Bankas taip pat atgauna visas paskolas su palūkanomis. Tai pinigai sukūrėmi paprasčiausiai skolininkui pasirašius ir pasižadėjus išmokėti visą skolą. Dar blogiau, labai dažnai žmonės išmoka visą skolą gerokai didesnę dėl palūkanų. Tai vadinama bankininkystė turint mažus rezervus ir ši priemonė naudojama bankų pasauliniu mastu, kad išlaikytų žmonės ir ištisas tautas amžinoje skoloje. Jei ir toliau bus spausdinami doleriai be jokio jų padengimo, kažkuriuo metu žmonės praras pasitikėjimą valiuta ir būtent tai dabar vyksta. Bankinė sistema šiuo metu užsima rizikingų paskolų biznių, sukurdama žmonėms skolą. Išlieka rizika, kad skolininkai nesugebės išmokėti skolų, bet atsakomybė už tai buvo nuolat užkraunama ant jav mokesčių mokėtojo ir jav valiutos pečių. Šiuo metu mes esame situacijoje, kur pasaulio valiutos anksčiau ar vėliau subliukš.
Niekas nežino, kada tai nutiks, bet federalinė rezervų sistema spausdina dolerius, lyg nebūtų rytojus. Tai yra efektyvus nusikalstamas verslas, grindžiamas žmonių dėmesio, išteklių ir laiko manipuliavimu, kad ištrauktų iš to kuo daugiau vertės. Tokiu būdu jie vagia mūsų pinigus, jie vagia mūsų pastangų ir darbo vaisius. Tai išsikeroja mūsų visuomenėje kaip vėžys. Šie bankininkai yra sistemos dalis, vadinamos tarptautinių atsiskaitimų banku. Dauguma žmonių, net verslininkai ir bankininkai, nesupranta šio banko veikimo principo. Bankui priklauso 43 tūkstančiai kompanijų, kurių akcijomis aktyviai prekiaujama biržose. Iš viso apie 40 visų aktyvų. Bankas niekam nepavaldus. Jis turi direktorių valdybą sudarytą iš 15 centrinių bankų valdytojų. Ir jie susirenka 60% metinio pasaulio atlygių. Jie supirko visą žiniasklaidą ir jie apgaudinėja piliečius. Dabar žiniasklaida tiesiog tenkina korporacinius interesus žmonių, kurie kontroliuoja pinigus ir politinę situaciją. Iš viso yra apie 118 valdybų direktorių, kurie vadovauja 5 didžiausioms žiniasklaidos korporacijoms. Jie visi dirba skirtingose valdybose, nuo Monsanto iki ginklų ir maisto. Kai visi šie interesai susipina tarpusavyje, nesunku pastebėti, kieno interesus atstovauja pagrindinė žiniasklaida. Pakenčiamas, subalansuotas. Jei norite suprasti, kas yra tikroji galia, pirmiausia turite suprasti, kas iškelia kandidatus, o ne kas už juos balsuoja. Mūsų sistema nėra demokratija. Žmonės, kurie dalyvauja kandidatų iškelimo procese, sudaro mažiau nei 5% populiacijos. Ir tiesą sakant, net mažiau nei 1% populiacijos. Jei aš būčiau atsakingas už pasiūlymą, ką visi turėtų valgyti, aš visada siūlyčiau tik sūrainius arba keptą vištieną ir sakyčiau jums, kad tai yra demokratija, nes jūs galite valgyti, ką tik norite, kol tai yra sūrainis arba keptą vištieną. Ar tai iš tikro būtų demokratija? Aš galėčiau iškišti tai jums kaip demokratiją, nes aš nusprendžiau, ar jūs valgote sūrainius ar keptą vištieną. Jūs balsuotumėte labai dideliuose ir plačiai išreklamuotose rinkimuose už tai, ar mes pasirinksim keptą vištieną ar sūrainius. Tuo tarpu žmonės susiskirsto į gentis tokias kaip keptai vištienai ne ir už sūrainius. Ir jie aiškinsim, kodėl pasirinkus sūrainius ateis pasaulio pabaiga ir kodėl keptą vištieną jūs išgelbės. Tie, kurie gali sau leisti, samdo lobistus, kurie iš esmės nuperka politikus, didžiąją dalį laiko, kuri nors partija atitiks jų poreikius. Lobistas Jungtinėse valstijose yra žmogus, kuris atstovauja kieno nors kito interesus ir jam už tai yra sumokama. Išleidžiami įstatymai labai dažnai būna sukurti pačių korporacijų, kad atitiktų jų poreikius. Profesorius Turber išvelgia pagrindinį lobizmo augimą ir apytikrai apskaičiuoja, kad ši industrija sudaro daugiau nei 9 milijardus dolerių per metus. Ją aplenkia tik turizmo industrija ir vyriausybės aparatas. Priežastis, kodėl mes nieko nekeičiame, yra ta, kad bankams Vašingtone atstovauja beprotiškas skaičius lobistų. Lobistai yra ten tik tam, kad nupirktų palankius įstatymus. Jie ten ne tam, kad užtikrintų demokratinius procesus. Šeimos ir darbininkai tiesiog neturi tiek perkamosios galios, kad jų poreikiai būtų patenkinami. Jie sukūrė šią sistemą, kad galėtų įsitvirtinti ir iš esmės finansuoti savo interesus. Viskas, kas buvo tarp 2007 ir 2008 metų, ko mes tai bijojom, paskolos užstatant namą, kreditų burbulai, kiti finansiniai kontraktai, visa tai dar egzistuoja, be abejonės. Tiesa, kad bankams keliami aukštesni finansiniai reikalavimai, kad jie nedalytų paskolų bet kam, bet tie reikalavimai netokie jau ir aukšti. Jei mes neturėsime žiniasklaidos pateikiančios informaciją apie tai, kas iš tikro leidžia tuos įstatymus ir priima pataisas, ir dėl ko visa tai ir kam tai naudinga, tuomet mes gyvensime iliuzijoje. Paprastai įstatymų šioje šalyje rašo turtingieji ir galingieji, nes mano manimu, pagal patį apibrėžimą, jie yra tie, kurie valdo teisės aktų leidėjus ir aukščiausių šalies valdžios atstovus. Tai bauginanti realybė, nes gali tiesiog nusipirkti tokių įstatymų priėmimą, kurie dirbs tik tau ir tavo korporacijai taip, kaip tu nori. Visiškas nebaudžiamumas, kurį turi korporacijos nepaliaujamai veikti, teršiant visą planetą.
Dideli toksiškų anglies pelenų išsiliejimai vėl kelia klausimus dėl vandens saugumo ir dėl pačių valstybės institucijų prižiūrinčių šią industriją. Nėra jokios atsakomybės, tik menki sudrausminimai su keletu baudų šiam ar ten, turiuomenyje nuo vergiško darbo iki besaikio planetos išteklių naudojimo. Aplinką teršiančioms industrijoms tokios menkos nuobaudos nekels grėsmės, kol tai bus naudinga. J.P. Morganas pernai sumokėjo 13 milijardų dolerių baudų. Jei turi tiek pinigų vien tik baudoms sumokėti, ir jie atsideda į šalį 19 milijardų dolerių baudoms sumokėti, J.P. Morganas valstybei sumokės 410 milijonų dolerių už baudas, bet nepripažįsta, jog buvo nusižengta. Goldman Sachs sutiko sumokėti 550 milijonų dolerių baudą nepripažindami savo nusižengimų. UBS sutiko sumokėti apie 50 milijonų dolerių pagal pasiektą susitarimą. UBS taip pat nepripažino nusižengę. Aš manau, kad žmonės vykdo nusikaltimus pagal savo užimamą socialinę padėtį. Bertoltas Brechas kažkada paklausė, kas yra didesnis nusikaltimas – apiplėšti banką ar turėti nuosavą. Kaip kad esame matę nuo santaupų ir paskolų skandalų iki Wall Street'o kracho, bankų valdytojai dažnai apiplėšia institucijas, kurios jos samdo. Jie atlieka galybę nelegalių veiksmų, tačiau retai kada yra patraukiami baudžiamojon atsakomybėn. Per visą istoriją nebuvo labai slepiama, kad vyriausybė elgėsi taip, lyg būtų turtingųjų klasės patikėtiniai. Taip, yra idealistų politikų, kurie įsitraukia į šį žaidimą, kad pakeistų pasaulį. Tačiau jei jie kiek nors geri savo darbe ir jei nori išlikti politikoje, jie jau nebekeičia pasaulio, tiesiog tarnauja savo rėmėjų interesams. Jie sako, rašykite savo kongreso nariui, kas jis po velnių per asilas, kad turite jam rašyti, jis turėtų būti technologijų ir žinių priešakyje. Neturėtumėte jam rašyti. Esu tikras, kad dauguma esate skridę lėktuvu. Jums nereikia rašyti pilotui, skrendi pasviras, išsitiesink po paraliais. Jis žino savo sritį, dėl to ir gavo šį darbą. Tarnautojai Vašingtone dabar yra teisininkai ir verslininkai ir negali išspręsti jokių problemų. Jei esmė yra pasipelnimas, tai tie interesai ir bus patenkinami pirmi, o visa kita liks antrame plane. Tokia yra liūdna realybė. Nėra tokios galiojančios vertybių sistemos, kuri iš tikro būtų naudinga žmonijai, nes viskas yra paremta vartotojiškumu ir pelno siekiu. Mes dirbtinai pripumpuojame gyvūnus, kad jie greičiau augtų. Jei tik gali pagreitinti ląstelių dalijimąsi vištoje, tu gali ją greičiau ir parduoti. Ar tai turi įtaką žmogaus organizmui? Jiems tai nerūpi, jiems rūpi tik vištų pardavimai. Turtingieji pelnosi daug sparčiau nei kada nors anksčiau. Pramoninio pasaulio sėkmė tiesiogiai priklauso nuo besivystančių šalių nesėkmės ir išsivystymo trūkumo. Jų atsilikimo priežastis yra ta, kad jos yra įsiskolinusios išsivyščiusioms šalims, mes neklestėtume, jei nepigus darbas ir kontraktinė vergovė esančios visose trečio pasaulio šalyse. Taigi galios vertas niekada nepersisvers į kitą pusę, nes jis priklausomas nuo šiuo metu esančios situacijos. Purvinas ir pavojingas darbas yra atliekamas vaikų, darbai kasyklose paprastai paliekami paaugliams su šachtų sienomis, vos paramsytomis medžių šakomis, jiems grėsia tikras pavojus. Turtingos vyriausybės mėgsta sakyti, kad jos padeda vystytis neturtingoms šalims, bet kas čia ką vysto? Kiekvienais metais neturtingos šalis išmoka turtingoms apie 600 milijardų dolerių palūkanas už paskolas, kurios jau seniai buvo išmokėtos daugybę kartų. Taip pat neturtingos šalis netenka pinigų dėl prekybos apribojimų, kurios įveda turtingos šalis, iš viso tai daugiau nei 2 trilijonai dolerių kasmet. Piniginės sistemos egzistavo šimtmečius ir nesvarbu, suvokiame tai ar ne, jos visada skirtos kontroliuoti elgesį, apribojant daugumos perkamąją galią. Vienas to pavyzdys – teisinė sistema. Jei samdysite žmonės, kurie sprendžia socialinės problemas, viso labo įkalindami žmonės, rezultatai nebus labai geri. Bet man atrodo, mums labai gerai sekasi įkalinti žmonės ir būtent todėl masinis įkalinimas tapo didžiuliu šios šalies valdančios klasės laimėjimu.
Tiesą sakant, Jungtinės valstijos pirmauja daugelyje dalykų ir svarbiausias dalykas, dėl kurio mes galime sakyti, kad esame numeris vienas, yra žmonių, kuriuos mes įkaliname skaičius. Jungtinės valstijos sudaro apie 5% pasaulio gyventojų, bet pas mus yra 25% pasaulio kalinių. Kinija turi 4 kartus daugiau gyventojų nei Jungtinės valstijos, bet net per pus mažiau kalinių. Jungtinės valstijos turi daugiau kalinių nei turėjo Sovietų sąjungo kolektivizacijos metu 1930-aisiais sovietų gulaguose. Skurdo padariniai. Skurdas yra užburtas ratas, iš kurio vargšai retai kada pasprunka. Tyrimai rodo, kad nepriteklius gali sumažinti protinius gebėjimus ir pažintines funkcijas. Tai veikia vaikų smegenų vystymasi ir atmintį. Skurdas yra svarbesnis faktorius susirgti psichinėmis ligomis, nei tiesioginis karo poveikis. Tai ne vien neturtingųjų problema. Visos socioekonominės rytis kenčia, kai mūsų oras, maistas ir vanduo yra teršiami iš kastinio kūro išmetamųjų dujų ir atominių nelaimių radiacijos. Šiuo metu esanti energijos infrastruktūra pareikalauja visame pasaulyje nuo 1,5 to 4 milijonų gyvybių dėl kvepavimo takų, širdies ligų ir astmos komplikacijų per metus. Mes esame Pekine miesto centre ir taršos lygis eilinį kartą viršė normas. Prietaisų parodymai viršė pasaulio sveikatos organizacijos standartus 25 kartus, įskaitant nuo 50 iki 100 tūkstančių mirčių per metus Jungtinėse valstijose ir 16 tūkstančių vien tik Kalifornijoje. Ekonominė sistema, kurioje mes šiuo metu gyvename, žudo planetą, nes ši sistema pagrįsta modeliu, kuris yra netvarus. Jau šiandien matome viso to įrodymus. Šio laikinė energijos infrastruktūra gyvuojanti jau ilgą laiką sukelia šiltnamio efektą ir žemės klimato šilimą. Žemės klimatas šyla greičiau ne bet kada nuo paskutinio ledynmečio pabaigos. Be to, dėl aukštų CO2 lygių, CO2 yra rūgštis, visa tai ištirpsta vandenyje ir tampa angliarūgšte, ir tai įtakoja vandenynų rūgštingumo kilimą, visa tai naikina koralinius rifus. Turime suvokti, kad mūsų planeta sugeba atsigauti ir nekyla klausimų, kad ji išgyveno daugybę pasaulinių išmirimų. Mes turime tai rodančių fosilijų ir Žemė visada atsigaudavo, tačiau Žemė negali išmaitinti neriboto skaičiaus žmonių. Jūros lygio kilimas yra labai didelis rūpestis. Pavyzdžiui, šiuo metu pasaulyje yra apie 70 metrų jūros lygio užšalusio lede, daugiausiai Antarktidoje, taip pat Grenlandijos ledynuose ir jūros ledas esantis Arktyje bei kitose vietose. Jei temperatūra bus pakankamai šilta, kad ištirpdytų ledą, tai reiškia, kad jūros lygis pakils apie 70 metrų ir užlies 7% sausumos, ir visa tai vyks prie pakrančio, kur gyvena daugiausia pasaulio žmonių. Tai taps didžiulė katastrofa. Taip pat galime pastebėti sustiprėjusią audringumą, suintensyvėjusius uraganus ir padidėjusius orų ekstremumus, siejamus su globaliniu atšilimu. Matomos žymios problemos ir visa tai gali būti susieta su anglies, naftos ir degalų deginimo emisijomis, atsiradusiomis industrinės revoliucijos metu, kuri prasidėjo tarp 18 amžiaus vidurio ir pabaigos. Visai tikėtina, kad vien tik karas galėtų tapti aplinkos pražūtimi. Mūsų brutalus konkuruojantis elgesys nėra žmogaus prigimtis, bet paprasčiausiai nepritekliaus rezultatas, paverčiantis mus visus varžovais, kovojančiais tarpusavyje, kad išgyventume. Nepriteklius gali atsirasti natūraliai, bet taip pat gali būti tyčia industrijų ir valstybių sukurtas dėl pelno ir nacionalinio intereso. Kol tautos bus kankinamos nepritekliaus, konfliktai tarp žmonių neišnyks. Nuo nusikaltimų, žmogžudysčio ir kito smurto, iki beatodairiško karo, didžiausios žmonijos kvailumo išraiškos. Subombarduokime juos iki pamatų.
Šitoks elgesys turi būti pašalintas, jei mes norime išlikti. Subombarduokite juos! Tai geriausias verbavimo į Al-Qaeda įrankis, tai garantuoja, jog smurto ciklas tęsis. Su šio laikiniu technologijų gebėjimu aprūpinti visus, mes turim žengti kitokio požiūrio link. Priešingu atveju, nesibaigiantis pakilimų, nuopolių ir karų ciklas tęsis. O ne, tai kas šiais laikais? Ai, ai, ai. Jei mes neužbaigsime karo, karas užbaigs mus. Niekas, o ypač jungtinės valstijos, neina į karą, kad išvaduotų ar skleistų demokratiją. Vienintelė praktinė karo skelbimo priežastis yra noras atimti išteklius. Jungtinių valstijų atveju tai dažniausiai būna energijos ištekliai arba politinių struktūrų palaikymas, kad nenutrūktų tų išteklių tiekimas. Smedlis Butleris, JAV jūrų pėstininkų pajėgų aukščiausias majoras, labiausiai pasižymėjęs jūrų pėstininkas, prieš savo mirtį išdėstė viską teisingai rašydamas. Aš aktyvioje karinėje tarnyboje praleidau 33 metus ir 4 mėnesius, ir per tą laikotarpį aš daugumą laiko praleidau dirbdamas aukštos klasės smogikų dideliems verslams, Wall Street'ui ir bankininkams. Trumpai tariant, buvau reketininkas, kapitalizmo gangsteris. Aš padėjau padaryti Meksiką saugią amerikiečių naftos interesams. Aš padėjau padaryti Haitį ir Kubą tinkamomis vietomis National City banko berniukams susirinkti pajamas. Aš padėjau išprievartauti pusę tuzino centrinės Amerikos valstybių Wall Street'o naudai. Aš padėjau išvalyti Nikaragvą tarptautinio Brown Brothers banko interesams. Aš nešiau šviesą į Dominikos Respubliką Amerikos cukraus pramonės interesams. Aš padėjau padaryti Hondūrą tinkamą Amerikos vaisių kompanijų veiklai. Kinijoje aš pradėjau Standard Oil kompanijai vykdyti savo veiklą nekliudomai. Pažvelgus atgal, galvoju, jog net Al Capone galėjo kai ko iš to pasimokyti. Daugiausia, ką jis pasiekė, vykdė reketą trijose apygardose. Aš tai vykdžiau trijose kontinentuose. Karas yra reketas, jis visada toks buvo. Kiti pasipelno, o dauguma sumoka. Bet yra būdas visą tai sustabdyti. Jūs negalite to užbaigti nusiginklavimo konferencijomis. Tai gali būti efektyviai sutriuškinta, tik pašalinant iš karo pelną. Šiandien mūsų universitetai apsirūpinę geriau nei bet kada. Geriausi mikroskopai, geriausia mokslinė įranga, o bombos tampa galingesnės. Karai tampa žiauresni. Žudimai taip pat. Žmonių žudimas, miestų bombardavimas yra nereikalingi. Kažkas su mūsų kultūra negerai, labai negerai. Individo ar pavienės korporacijos kaltinimas mums neatskleidžia pagrindinių šių problemų priežasčių. Visa mūsų socioekonominė sistemos struktūra yra tokia, kad kiekvienas kovoja už save. Taip sukuriama grobuoniška, konkurencinė aplinka. Bandymas surasti sprendimus esminėms mūsų visuomenės problemoms bus tik laikinas kelių užlopimas, tik nukeliantis nebetinkamos naudoti sistemos griūtį. Trečia dalis. Dabar, kaip niekada anksčiau, tvari civilizacija yra įgyvendinama ir netgi būtina. Mūsų socialinis modelis, kalba ir vertybės yra šimtmečių senumo. Gyvenimas kasdieniame nepritekliuje suformavo mūsų elgesį ir tai paliko ryškų pėdsaką šių dienų kultūrose. Žmonijos istorija kupina pokyčių. Tai galioja ir mūsų socialiniams sistemoms. Mūsų pirmieji žingsniai civilizacijos link buvo akmeniniai įrankiai, kurie buvo išplėtoti iš šių dienų mokslo ir technologijas, leidžiančias sukurti perteklių ir paskirstyti išteklius visiems žmonėms. Įvykių seka. Nėra abejonės, kad daugelis darbų paprasčiausiai nebesugrįš. Viena didžiausių to priežasčių yra tai, kad technologijos mus lenkia.
Jei tai bus ir toliau, tai ateinantis dešimtmetis bus dar pavojingesnis nei praėjęs, nes technologijų plėtra įgauna pagreitį. Jei žmonės ir toliau bus atleidinėjami ir pakeičiami robotais, kas jau vyksta automobilių industrijoje, jie pakelia visą automobilį, apsuka ir įkiša variklį, jie išsum žmonės lauk iš darbo rinkos, ateis laikas, kai milijonai žmonių neturės perkamosios galios pirkti tuos automobilius. Tada sistema sugrius. Visas mūsų ekonominis augimas yra susietas su didėjančiu vartojimu, didėjančiu energijos ir kitų išteklių įkvojimu. Jei paklausimėte ekonomistų, na, kokia alternatyva mums padėtų toliau klestėti, nesunaikinant gamtos, nuo kurios mes priklausome, atsakymų į tai jie neturi. Šiuolaikinė visuomenė negali atsakyti šį klausimą. Venus projektas siūlo veikiančią alternatyvą. Venus projekto tikslas yra pasiekti, apsaugoti ir užtikrinti humanišką pasaulį visiems, taikant naujausias technologijas ir kibernetiką, tausojant žmogų ir aplinką. Žmonėms reikia žinių, kad jie galėtų žengti į ateitį protingai. Be žinių neįmanoma sukurti tvarios kultūros. To neįmanoma padaryti politiškai, nes problemos yra techninės. Net jei pavyktų surinkti pačius etiškiausius žmonės pasaulyje su aukščiausiais moralės standartais ir atiduoti jiems valdžią, kai namuose dings elektra, jums vis tiek reiks elektriko. Kai užtvankos negeneruoja pakankamai elektros, jums nereikia moralaus politiko. Jums reikia elektros inžinieriaus. Taigi mūsų pasaulio problemos gali būti išspręstos techniku. Venus projektas mokslinį metodą pritaiko socialiniai sistemai. Tai, ką mokslas mums duoda, yra didelis informacijos kiekis apie mūsų turimus pasirinkimo variantus. Taigi mokslas padeda priimti geresnius sprendimus, informuodamas apie galimus sprendimo variantus. Todėl nusigrėžimas nuo mokslo viešoje erdvėje yra gėdingas poelgis. Mokslas nėra emocinis ar savaime išsipildantis, tačiau racionalus būdas matyti sąryšį tarp įvairių dalykų. Tai yra mokslo esmė, kodėl to nepritaikius viskam. Mokslinis metodas yra procesas, pagal kurį galima bandyti atskirti, kas tiksliai apibūdina pasaulio, kas ne. Jis sudaro keletas žingsnių. Dažnai darote kažkokias prielaidas ar prognozes apie tai, kas galėtų būti rezultatas, remdamiesi kokia nors teorija. Bet tada svarbiausia naudojate empirinius duomenis, testuojate. Testuojate savo idėją patikrintų būdų, kai mokslininkų klausė, ar galite nuskraidinti žmogų į mėnulį, jie atsakė, nežinau. Jų paklausė, kaip tai išsiaiškinsit, na reikia įsodinti vyruką į centrifugą ir sukti tol, kol jis nualps, tuomet žinosime, kokiu greičiu galės skristi raketa, nes negalime pradėti nuo 7 mylių per sekundę vyruką susiplos. Po to, kai jie išbandė visus šios dalykus, jie tarė, štai ką mes turime padaryti, kad nuskraidintume žmogų į mėnulį. Reikia atlikti papildomus, dar tikslesnius testus, kad būtų išsiaiškinta, kiek tiksli idėja. Ir mokslas tęsia nuolatinių idėjimų tikrinimo procesą. Jei ketini remtis gamta, tuomet turi remtis gamtos dėsniais, o jie veikia pagal labai specifines taisykles, tai reiškia, kad jie nuspėjami. Taigi, kas man yra mokslas? Tai daugiau nei žinios, tai mąstymo būdas. Mokslo kalba. Taigi pati kalba pasiduoda interpretacijai. Kai tu man sakai, aš išgirstu, tačiau galiu suprasti šiek tiek kitaip, negu tu turėjai omeny. Taigi jeigu tai būtų mokslinėme, inžinerijos pasaulyje, kai inžinieriai kalbasi, jie savo kalboje naudoja fizinį atitikmenį. Jei jie visi interpretuotų savaip, ką kitas pasakė, negalėtume pastatyti tiltų, jie sugriūtų. Medicinoje, kai daktaras sako spaustuką, seselė nepaduoda jam rankšluosčio, ji paduoda jam spaustuką. Taigi ši kalba labai tiksli. Mokslas nepriklausomas nuo religijos, kalbos bei ko nors kito, todėl mokslininkai visame pasaulyje gali dirbti kartu, nes visi kalbame tą pačią kalbą.
Jie kalba techniškai, projektas yra nuostabus dalykas, jei pasidalinsite automobilių projektu su Italija, Kinija, Prancūzija, visos šalis pagamins vienodą automobilį, nes planas interpretuojamas vienodai. Aš ką tik skaičiau paskaitą apie du labai svarbius tyrimus, kurie turėjo skirtingas išvadas. Ką šios dvi grupės darė, kai negalėjo susitarti? Jos nusprendė dirbti kartu. Jiems buvo labai svarbu nustatyti tai, ką gamta sako mums, o ne tai, ko jie nori. Nėra kiniško lėktuvų gaminimo būdo, yra matematinis būdas. Kad ir kaip atrodytų keista, mes niekada nepritaikėme mokslo ir inžinerijos metodų pasauliniu mastu, kad galėtume pasiekti teisingesnę ir lygesnę visuomenės tvarką. Mūsų nesugebėjimas to padaryti, nuolat mus paliekant bedugnės krašto. Mokslininkų niekada nebuvo paprašyta suprojektuoti visuomenę be automobilių avarijų. Jų niekada neprašė suprojektuoti save išlaikančio miesto. Puikus pavyzdys Manhattan projektas. Jis buvo finansuojamas, todėl buvo sukurta atominė bomba. Mes tobuliname ne tas rytis, kurias derėtų. Susivienijimas pasauliniu mastu. Visuomenė, apie kurią aš kalbu, yra pasaulinis bandradarbiavimas, kur visos tautos dirba kartu, kad sukurtų geresnį gyvenimą žmonijai. Kodėl reiktų tai daryti? Kuo labiau išsilavinę žmonės, tuo visi turtingesni ir saugesni. Bet ateityje, kai visos tautos išmoks bendradarbiauti, pamatys pranašumus atsirandančius dalinantis visai žemės ištekliais ir informacija. Kai tautos suvoks šios pranašumus, jos pradės dirbti kartu. Jei taip nenutiks, jos išnaikins vieną kitą. Toks nesibaigiantis kariavimas veda į plėšikavimą. Kas dar galėtų nutikti? Bet mes dargi visą nei inžinieriai ir mechanikai įsipareigojame išgelbėti pasaulį. Mes paskutiniai civilizacijos globėjai, kai visa kita jau yra žlugę. Kai pinigai tampa nebereikalingi. Jei mūsų planetai grėstų katastrofa, pavyzdžiui, milžiniškas meteoras skriejantis link Žemės, tautos dirbtų kartu pasitelkdamos mokslą ir technologijas, kad įveiktų artėjančią katastrofą. Ginčai tarp šalių dėl teritorijų baigtųsi. Bankininkai, teisininkai ir verslininkai negalėtų išspręsti problemas. Ištekliai būtų išgaunami be jokių mokesčių ar pelno. Šiandien mes patiriame daugybę grėsmių, netelpančių vienos šalies teritorijoje. Ištekliais grįsta ekonomika. Šiandieninėme pasaulyje mes turime pakankamai išteklių, kad išspręsime daugelį žmonių problemų. Galime statyti miestus, ligoninės visame pasaulyje naudojančios išteklius. Net jeigu naudosime visus esamus pinigus, jų nepakaks pastatyti ligoninėms ir miestams visame pasaulyje, bei finansuoti studentų švietimą. Tačiau mes turime pakankamai mokytojų ir pastatų, kuriuose galime įkurti universitetus. Mes turime išteklių, pinigai yra kliūtis, nes jie riboja mūsų galimybes ir svajones. Įsivaizduokite neįlinės mokslo ir technikos mobilizacijos galimybės, kurios spręstų problemas be pinigų ir politikos įtakos, bei plėtotų pasaulinį susivienijimą. To initiate global unification and restoration. This could easily pagerintų žmonių gyvenimo kokybę. Štai ką Žakas Fresko turėjo omenyje pasiūlydamas ištekliais grįstą ekonomiką. Jei mūsų pasaulyje baigtųsi ištekliai, nesvarbu kiek aukso, pinigų ar turto turėtumėte, jūs neišgyventumėte. Mūsų išgyvenimas yra paremtas ištekliais. Vaikystės patirtis didžiosios depresijos laikotarpiu trečiojo dešimtmečio pradžioje Niujorke jį paskatino pradėti savo gyvenimo darbą. Tuo metu Žakas tyrinėjo daugybę skirtingų socialinių alternatyvų, bet visos jos atrodė nepatenkinamos. Jis atmetė pasenusius mokymo metodus, todėl mokyklos direktorius suteikė jam specialių privilegijų. Jis skaitė knygas, kurios skatino domėti žmonių elgesiu ir socialiniais pokyčiais. Jo ankstyvieji tyrimai dresuojant ir stebint gyvūnų elgseną buvo naudingi vėlesniems žmonių elgesio tyrinėjimams. Tai jam leido padaryti išvadą, jog aplinka formuoja mūsų vertybės, tapatybę ir kuria mūsų elgesį.
Fresko matė didžiulės kančias ir nepriteklių, nepaisant to, kad žemėje buvo pakankamai išteklių. Jis matė, kad žaidimo taisyklės, pagal kurias žaidžiame, yra klaidingos. Žakas pradėjo dirbti su įvairia technika, būdamas labai jaunas. Vieną iš pirmųjų projektų paskatino sukurti tai, kad jo pusbrolis nusipjovė pirštus, įkišdamas juos į metalinį ventiliatorių. Tada Žakas sukūrė ventiliatorių su medžiaginėmis sparnuotėmis. Jis buvo tik mažas vaikas, kai nunešė savo kūrinį ventiliatorių gamyklą, o jį atsakė, o neblogai idėja vaikai, bet ji nepraktiška. Po kelių mėnesių jie pradėjo prekiauti tokiais ventiliatoriais. Tai buvo pirmasis susidūrimas su laisvosios verslininkystės sistema. Ji nėra laisva ir nėra iniciatyvi. Fresko suprato, kad būtina kurti visiškai naują socialinį modelį, kuris rūpintųsi žmonėmis ir aplinka, sujungus geriausias mokslo ir technologijų sritis. Kad suprastų šį holistinį požiūrį, Fresko mokėsi ir dirbo daugybėje sričių, tokių kaip architektūra, transportavimas, medicina, elgesio mokslai, industrinis dizainas ir kiti. Didžiąją gyvenimo dalį jis vedė paskaitas, rašė knygas, projektavo ir kūrė modelius bei vaizdo medžiagą, kad pristatytų metodus, kurie galėtų padėti visiems, o ne keliems individams. Kartais, kai tu kalbė apie naują, kitokį pasaulį, žmonės tai gąsdina. Jie masto dievaži viskas ten techniško, kaipgi žmogiškasis faktorius. Aš turėjau parengti projektus, sukurti pastatus ir namus, kad parodyčiau, kokiuose namuose žmonės galėtų gyventi ateityje. Aš tikrai nežinau, kokia bus ateitis, bet yra galimų alternatyvų, tūkstančiai kitų alternatyvų. Fresko kartu su Roxana Meadows pastatė eksperimentinius statinius, kad patikrintų bei iliustruotų savo modelius ir įkūrė tyrimų centrą, kuriame tęsė tikslų ir pasiūlymų plėtojimą. Mes čia atsikrausėme apie 80-uosius ir čia tai buvo pomidorų laukas, bent jau didžiojo dalis. Mes gavome 10 makrų, po to dar 10. Žakas norėjo salos Karibuose, kuri kainavo 800 tūkstančių dolerių. Mes negalėjome savo to leisti, todėl nusipirkome žemės, kainavusios $1,000 už akrą čia Vynus miestelėje. Mes ją pavertėme panašiai į tropinę salą, pasodinome 100 palmių ir vaismedžių ir iškasėme griuvus vandenį tekėti. Ir tada pasirodė gyvūnai, čia yra elnės, daugybė aligatorių, meška, lapė, keletas meškėnų. Taigi čia gyvename harmonijoje su gamta, tai yra pavyzdys, kaip galėtų atrodyti Žako miesto pakraščiai. Ten vienas pastatas būtų labai arti kito, tarp jų tiek daug medžių, kad atrodys, lyg gyventumėte miške. Taigi, ko Vynus projektas iš tikro siekia, tai suburti visas pasaulio tautas bendriems tikslams, tokiems kaip švarus oras, švarus vanduo, neužteršas maistas ir visa tai turėtų būti prieinama kiekvienam. Protingas išteklių naudojimas. Viskas, ko reikia, tai protingas žemės išteklių naudojimas. Ištekliais grįsta ekonomika yra paremta žemės našumu ir jos ištekliais. Is based on the carrying capacity of the earth and its resources. Jei nedirbi remdamasis esamais ištekliais, sukuri neįgyvendinamus planus. Ištekliais grįstoje ekonomikoje visi ištekliai taptų bendru visų pasaulio žmonių paveldu. All resources would become the common heritage of all the world's people. Ir prieiga prie gyvenimiškų reikmių turėtų visi pasaulio žmonės. Daugiau nebūtų piniginių sistemų ar prekybos, mainų ar kokios kitos žmogaus vergovės formos. Ištekliais grįsta ekonomika įgalina socialinę pažangą ir pasaulinę rekonstrukciją per trumpiausią galimą laiką. Su mokslo pagalba mes galėtume aprūpinti kiekvieną daugiau, nei jiems reikia. Aš sakau, kad vidutinis asmuo Vynus projekte gyventų geriau nei turtingiausi šiandieno žmonės. Bet pirmiausia, reikia ištirti žemės išteklius, nepaliekant to kažkieno nuomonė ar žmonių grupės nuomonė.
Išsiaiškinkite, ką turite, ir tai suteiks parametrus, nuo kurių galima pradėti dirbti. Taigi išsiaiškinate, kur yra techninis personalas, kur yra vanduo, kur yra dirbama žemė, ištiriate žmonių sveikatą, poreikius, ir tuo remiantis galima kurti ir statyti. Tai nulems, kur statyti ligoninės ir visa kita. Ištekliais grįsta ekonomika veikia kaip sureguliuotos apkrovos sistema. Tai reiškia, kad vengiama nepritekliaus ir perkrovos, optimizuojant produktyvumą ir taupant energiją. Joje nebūtų nesaikingumo ar bereikalingų atliekų. Tai būtų subalansuota aplinkos sąlygoms ir žmonių poreikiams. Pavyzdžiui, nebūtų negyvenamų namų ar krovininių traukinių važiuojančių tuščiomis arba stovinčių nenaudojimų, nes verslui šiuo metu tai nepalanku. Tai taip pat užtikrins, kad gamtos ištekliai nebus išeikvoti kaip dabartinėje sistemoje. Štai iš kur aš pasisėmiau idėjų – žmogaus kūno. Smegenys sako, jei aš atlieku visą galvojimą, noriu daugumos maistinių medžiagų, ir plaučiai atsakytų, palauk minutėlį, jei neprisotinčiau kraujo deguonimi, tu negalėtum atlikti savo smegenų funkcijų. Taigi smegenys sako, gerai, duosiu, ko tau tik reikia. Tada kepenys sako, jei aš nefiltruočiau, tada smegenys ir plaučiai numirtų. Taigi kiekvienas organas gauna tai, ko jam reikia. Ir štai jūs turite veikiančią sistemą. Kai kojas pirštė atsiranda infekcija, niekas nerengia bendruomenės susirinkimo. Jokios demokratijos, kurie į smegenis būtų siunčiamas komitetas, kuriame būtų kalbama kojas pirštė infekcija, smegenis sakytų, subursim darbo grupę ir atliksim 3 mėnesių tyrimą, per tą laiką infekcija būtų išplitusi iki pat kelio, kad pavyktų protingai valdyti išteklius, prekiams ir paslaugoms registruoti naudojamos technologijos. Tai panašu į šių dienų industrinius procesus, tačiau atnaujinti, kad prekės ir paslaugos būtų paskirstytos visiems teisingai. Tai yra visiškai globalios sistemos pagrindas. Aš galiu įsivaizduoti pertekliaus ekonomiką, kur robotai atlieka daugumą darbo, kur maistas, rūbai, pastogiai yra sukurti mašinų. Ir aš manau, kad yra realu eliminuoti skurdą visame pasaulyje, o ne tik Jungtinėse valstijose iki 2035-ųjų. Niekam niekada nebereikėtų badauti. Tai būtų milžiniškas žingsnis į priekį pasiekimas technologijų dėka. Kai mes kompiuterizuosime viską ir pradėsime gaminti daiktus, padarysime juos prieinamais, viską prižiūrėti bus labai lengva. Pažangiausių kompiuterių dėka mes galime priimti geriausius sprendimus pasauliniu mastu. Net neabejoju, kad galiausiai mašinoms bus patikėta vis daugiau ir daugiau sprendimų priėmimų. Pavyzdžiui, prieš daug metų pilotas pažiūrėdavo pro langą ir sakydavo, manau, esu maždaug mylios aukštyje, bet šiandien jie turi Doplerio radarus ir tiksliai žino, kokiam aukštyje skrenda. Taigi mes nebenorime žmogaus spėliojimų, kai mašina tai gali padaryti tiksliai. Taigi aš matau tokią ateitį, kurioje turėsime labai pažangius kompiuterius, kurie priminė sprendimus. Kaip kompiuteriai priima sprendimus? Jų informacijos perdavimo kabeliai sujungti su transporto sritimi agrokultūra, taigi jie gali pranešti, kada dirvožemis išsunktas, kada jame mažiau vandens, nes dirvožemyje sudėti jutikliai. Kompiuteris bus sujungtas su orų departamentu, su žemės drebėjimo zonomis, su viskuo. Aš jaučiu, kad galiausiai valdžia taps kompiuterizuota. Šiandienos sparčiausias kompiuteris yra Kinijoje. Jis gali atlikti 33,86 pasaulio čempioną televizijos žaidime. Ta pati technologija gali būti naudojama spręsti teisinės problemas, atsakinėti pagalbos skambučius, diagnozuoti ligas. Tai yra nuostabios technologijos, nepaprastai pagreitinančios vystymasi pirmin. Neseniai gavau šansą pasivažinėti autonominiu automobiliu. Prieš 10 metų būčiau pasakęs, kad tai neįmanoma, bet žinoma, tai įvyko ir važiavimas Kalifornijos keliais buvo kvapą gniaužianti patirtis. Iš pradžių buvo šiek tiek baisu, paskui kiek neįprasta ir galiausiai tame automobilyje aš pasijutau visai patogiai. Google autonominis automobilis nuvažiavo 700 tūkstančių mylių be jokios avarijos, net ir geriausi vairuotojai pakliuvo į avariją, iki kol nuvažiuoja tiek. Mes pradedame galėti kalbėti su savo prietaisais, ar tai būtų mobilieji telefonai ar kompiuteriai, jie supranta, ką mes sakome. Prieš 1 porą metų tai būtų buvusi mokslinė fantastika, bet dabar mašinos sugeba įvykdyti mūsų instrukcijas ir netgi atsakyti mums kompiuterizuotais balsais. Manau, kad po 10 ar 20 metų bus labai mažai tokių sričių, jei iš viso bus, kur žmogaus sprendimai bus geresni už mašinos sprendimus. Taigi galiausiai kompiuteriai bus atsakingi už viską, išskyrus žmogaus elgesį.
Technologija gali pašalinti kritinės klaidas atsakingas už gyvybę ar mirtį. Mašina, o ne žmogus išrašys vaistų receptą. Robotai suteiks pasitikėjimo, nes mes žinome, kad farmacininkai ir farmacijos technikai yra nepaprastai įgudę, bet jie yra žmonės ir jie karts nuo karto padaro klaidų. Mes išrašome apie 3 milijonus dozių vaistų per 3 mėnesius, tad net ir 1% klaidos tikimybė yra per didelė. Taigi galiausiai turėsime kompiuterizuotą valdžią ir tai bus korupcijos pabaiga, nes kompiuteriai neturi ambicijų. Kompiuteriai nesako, aš norėčiau būti pasaulio prezidentas arba aš noriu kontroliuoti žmones. Jie neturi jausmų. Jei panaudotume šį pasaulinių sistemų metodą, mes galėtume eliminuoti politinių sprendimų praktiką paremtą galia ir pranašumu. Net kompiuterio ekspertai jau rašo knygas tema atsargiai, mašinos užvaldys pasaulį. Nieko jos neužvaldys, joms bus priskirtas sprendimų priėmimas. Aš nesijaudinu, kad mašina supyks ar užvaldys mus, aš jaudinuosi, kad žmonės gali supykti, jei mes nesugalvosime, kaip naudoti šiomis technologijomis, kad sukurtume bendrą gerovę. Venus projektas siūlo būdus, kaip tai pasiekti. Tarpusavyje susijungia tvarūs miestai, naudojantis kompiuterizuotus centrus, kurie koordinuoja industrijas, transporto sistemas, sveikatos apsaugą ir prekių bei paslaugų srautus. Šie kompiuterizuoti centrai sujungtų visus miestus ir padėtų atgaivinti gamtą. Pradžioje daugelio sričių technikų komandos sureguliuotų produktyvumą, kol galiausiai net ir šis darbas būtų automatizuotas. Mega mašinos valdomos dirbtinio intelekto galėtų kasti kanalus, statyti tiltus, viadukus ir užtvankas. Autonomiškai susirenkantys statiniai būtų tinkamiausi statant industrinės gamyklas, butus ir didžiąją dalį pasaulinės infrastruktūros. Mes ištirtume visus neigiamus padarinius prieš ką nors statant. Taigi tam bus skirta visa grupė inžinierių ir kompiuterių atliekančių ilgalaikius neigiamo poveikio tyrimus. Gresiant klimato kaitai, mes galime būti priversti atlikti inžinierinius žygdarbius. Venus projektas siūlo autonominius kanalų kasėjus, kad kylantis jūros vanduo būtų perkeltas į dykumas žemiau jūros lygio ir jos sužydės. Miestai naudotų tik švarią energiją. Kai kas sako, kad tai neįmanoma, bet jau šiandien profesorius Markas Jacobsonas demonstruoja priešingai. Mūsų tikslas pakeisti visą iškastinį kurą. Visame pasaulyje yra 30 kartų daugiau galimos saulės energijos vietovėse su dideliu saulės aktyvumu, negu mums reiktų viso pasaulio reikmėms 2030-aisiais. Ir net 7 kartus daugiau vėjo, nei mums reikia. Taigi mes stengiame suderinti visus galimus švarios atsinaujinančios energijos šaltinius. Vėjo energija, saulės energija, geoterminė energija, hidroelektrinė, potvinių ir bangų energija. Mums reikėtų apie 4 milijonų didelių vėjo turbinų, kad galėtume pilnai aprūpinti energiją apie 50% populacijos. Galbūt atsakysite, na tai atrodo labai daug, bet turėkite omeny, kad per antrąjį pasaulinį karą pasaulis pagamino apie 800 tūkstančių lėktuvų, viso labo per 5-6 metus, o Jungtinės valstijos pagamino apie 3300 tūkstančių lėktuvų per 4-5 metus. Tai buvo prieš dešimtmečius. Dabar mes turim geresnes technologijas ir galimybę paspartinti gamybą. Taigi viskas priklauso nuo noro. Tai nėra technologiniai ar ekonominiai šios problemos išsprendimo trukdžiai. Iš tikrųjų, tai socialiniai ir politiniai trukdžiai. Miestai ištekliais grįstoje ekonomikoje. Pirmas miestas būtų bandomasis, kad patikrintume ir toliau plėtotume šios socialinius tikslus. Pirmas miestas būtų didžiulis tyrimų centras, kuriantis automatinę sistemą sekančią miestui. Taip pat ir pirmasis miestas subulėtų, tai būtų vieta, kur mes platintume informaciją, turėtume kino studijas, kurtume žaidimus, kompiuterines animacijas, daug įvairios medžiagos visuomenės švietimui. Tai būtų miestas universitetas, vestume mokymus apie tai, ką tvarumas iš tikro reiškia ateičiai.
Ateities miestai yra apvalūs ne todėl, kad aš mėgstu apskritimus, o todėl, kad tai reikėtų suprojektuoti vieną sistemos segmentą ir jį atgaminti pirago gabalėlio formos sektorius. Tai būtų ekonomiškiausias būdas. Jei statote priemiesčius, miestas labai išsiplečia ir turite keliauti į vieną rajoną pas odontologą, į kitą apsipirkti, dar kitur pas gydytoją. Ši sistema yra savarankiška. Yra vėjo generatoriai. Visi stogai kaupia saulės energiją. Visos šiukšlės ir atliekos perdirbamos po žemę, po gatvėmis. Visi keliai bus su integruotais vamzdynais, skirtais šilumos generavimui, ir mes naudotume visą tą karštą vandenį oro kondicionavimui ir miesto poreikiams. Taip pat būtų gyvenamieji rajonai. Jei dirbtumėte medicinos centre, galėtumėte gyventi ten, jei tik norėtumėte. Taigi galiausiai tai būtų skirtingų būstų variacijos. Jūsų namas keistųsi, kad atitiktų jūsų poreikius. Fresko projektai yra pavyzdys, kokioje harmonijoje gali egzistuoti gamta ir technologijos. Kai kurie žmonės nemėgsta gyventi individualiuose namuose. Jiems labiau patinka butai, nes šalia jų yra gimnazija, dramos būrelis, diskusijų grupės, įvairios pramogos. Taigi ateities dangoraižis pasiūlys daugiau patogumų. Tai yra jūsų poilsio zona. Ten būtų meno ir muzikos centrai, pramogų zonos. Tai yra dviračių takai, čia teniso aikštelės, o čia golfo aikštynai. Jose įrengti golfo lazdų punktai su visomis reikiamomis lazdomis, tad jums nereikia nieko atsinešti į aikštyną. Jūs užsuksite, pažaisite golfą ir kai baigsite, galėsite palikti lazdas. Tai yra prieigos pastatai, kur kiekvienas gali gauti knygų, smuikų, kitų muzikos instrumentų. Viskas, ko jie norės, bus nemokama ir prieinama. Tai yra tyrimų centrai. Jose viskas tyriama siekiant pakelti jūsų gyvenimo kokybę, taip pat ir visų kitų. Ten nebūtų jokių advokatų, bankininkų, reklamos agentūrų, draudikų, pardavėjų. Pašalinus pinigus jums nereikėtų nei vieno iš šių dalykų. Taigi jūs galėtumėte spręsti problemas, kylančias kiekvienam iš mūsų. Štai dėl ko mes dirbame. Šiandien mes kariaujame su žmonėmis, kurie turi kitokias vertybės dėl ribotų išteklių pasisavinimo. Ateityje to daryti nereikės. Žmonės dirbs kartu, kad pagerintų visų gyvenimo kokybę. Daugelis galvoja, kad aš noriu duoti žmonėms daiktus už nieką ir kad tai juos išlepins. Jūs gimėte Amerikoje, kurioje jau yra lėktuvai, telefonai, geležinkeliai. Viskas vietoje ir jums pasisekė, nes visą tai paveldėjote vien tik gimdami čia. Ir pažvelkite, jūsų tai neišlepino. Taigi nėra pagrindo nusikalsti, jei visi turi prieigą prie dalykų, kurių jiems reikia. Niekas netrenks jums per galvą ir neatims piniginės, nes joje jau nebereikia laikyti pinigų. Piniginė sistema paseno. Ir kai mes turime tokią pertekliaus ekonomiką, dauguma mūsų galės leisti laiką darydami tai, ką mėgsta. Panašius dalykus galėjote matyti darant Atėnų piliečius per savo aukso amžių. Jie turėjo vergus, kad šie pasirūpintų jų poreikiais. Mūsų poreikiais pasirūpins robotai. Neįtikėtina. Ir ką jūs pasiūlysite viso pasaulio vyriems ir namų šeimininkėms veikti su visu tuo laisvu laiku? Yra tokia sala vadinama Meno sala. Toje saloje kalno apačioje yra upelis, kur moteris užsideda nešimo įrankius ir lipa žemyn pasisemti du kibirus vandens, tuomet lipa viršun atgal į namus, kur jos verda maistą. Moteris turi nudirti gyvūnus ir išimti gyvūnų riebalus, kad uždegtų lempas. Ir jei kas nors pasakytų toms moterims, vieną dieną jūs pasuksite rankenėlį ir bėgs vanduo, kokiu tik norite greičiau, ir jums nereikės eiti iki upės. O vieną dieną jūs paspausite mygtuką ir atsiras šviesa, ir jums nereikės lupti gyvūnų riebalų. Ir moteris atsakys, bet ką tada moteris veiks? Žmonės užsims gyvenimu, bendravimu, kelionėmis, nardimu, suniokotų koralinių rifų ir jūrų atstatymu, vandenynų ir atmosferos išvalymu. Mes dar tiek daug nežinome.
Ir jūs galėsite grįžti į mokyklą nemokamai. Ir kiekvienas miestas bus universitetas, kuriame atnaujinsite savo žinias. Ketvirta dalis. Mes ištirtume viską iš naujo, nuo mūsų socialinių aspektų ir statymo procesų iki mūsų vertybių sistemos. Patyrinėkime, kaip ši nauja socialinė koncepcija veiktų ištekliais grįstoje ekonomikoje. Tai ne tik architektūra. Tai mąstymo būdas. Atnaujintos vertybės ištekliais grįstoje ekonomikoje. Mes vis dar esame labai prisirišę, mums sunku žengti į ateitį, neatsitempiant kažkiek praeities. Mes nepakliūsime į ateities istorijos knygas, nes mes tokie neišmanėliai. Ne technologijų srityje, mums gerai sekasi tobulinti kompiuterius ir technologijas, bet žmogaus vertybių sistema juda per lėtai. Aš sakau, kad žmonės bus kur kas produktyvesni, kur kas humaniškesni, daug laimingesni žmonės. Štai kur klausimas, ar žmonės bus laimingesni su nauja technologija. Ne vien tik su technologija, bet su nauja vertybių sistema ir nauja technologija. Nuomonė. Daugeliu atveju, kai klausiame žmonių, kokia yra jų nuomonė, kaip manote, ar žmogus kada nors nuskris į mėnulį, galbūt jie atsakytų, gal po 10 000 metų, vietoj to, kad atsakytų, aš apie tai žinau nedaug, todėl negaliu atsakyti. Štai kaip žmonės kalba. Bet jie turi nuomonę apie viską. Karas visada buvo ir bus, nes žmonės yra godus. Jie tai kartoja iš praeityje girdėtų pasakojimų. Godumas. Esmė tame, ponai ir ponios, kad godumas yra gerai. Godumas yra puiku. Godumas veikia. Žmonės yra skatinami būti godų šioje kultūroje. Kuo daugiau turi, tuo labiau kenki kitiems, kad gautum tai, ką turi. Aplinkiniai mano, jog esi sėkmingas. Tu žaviesi žmonėmis, kurie turi daug pinigų ir turto. O jie tai gauna iš kitų žmonių, kurios jie siaubingai išnaudoja. Taigi tu negimei godus. Žmonės galvoja, kad negalima pakeisti žmogaus prigimties. Jei mes negalėtume jos pakeisti, mes vis dar gyventume urvuose. Akivaizdu, jog mes nuolat keičiamės ir mokomės. Žmogaus prigimtis nėra įgimta, o godumas kilo iš nepritekliaus baimės ir dėl išteklių trūkumo. Nepriteklius. Yra gyvūnų, kurie yra labai ramus. Karvės niekada neužpuls šalia besiganančių karvių. Bet jeigu mes karvėms atnešame apelsinų esant jų stygiui, jos pradeda grumtis ir stumdytis. Taigi viską lemia nepriteklius. Ką Vynus projektas bando padaryti, tai panaikinti nepriteklių ir sukurti perteklių. Pirmą kartą žmonijos istorijoje mes galime tai padaryti, nes mūsų technologiniai pasiekimai leidžia mums visus aprūpinti viskuo, ko tik reikia. Intelektas. Kai kurie žmonės tiki, kad yra toks dalykas kaip žmogaus intelektas. Sumanus elektrikas gyvenęs prieš 75 metus šiandien negalėtų susirasti darbo. Tai, ką vadiname protingu, buvo toks tik tam tikru laiku ir tam tikromis aplinkybėmis. Tai yra nuolat besikeičiantis procesas. Taigi, kokia yra tikroji sąvokos intelektas reikšmė? Tai gebėjimas išgauti reikšmingą informaciją iš bet kokios situacijos. Sakyčiau, jog tai priklauso nuo ateinančių 20 metų. Per tą laiką mes galbūt sužinosime, ar egzistuoja protinga gyvybė Žemėje. Tai priklausys nuo to, kaip spręsime aplinkos ir žmonijos problemas. Skurdas, bados, ligos ir beprasmis išteklių švaistimas. Jei mes išmoksime protingai panaudoti žemės išteklius, mes galėsime išspręsti daugelį žmonijos problemų per labai trumpą laiką. Kūrybingumas. Kūrybingumas tai gebėjimas panaudoti žinomas sistemas ir sujungti jas kartu unikaliais būdais. Ir pridėti kelis papildomus dalykus siekiant jas pagerinti. Tai galime daryti su muzika, menu, piešimu, išradimu, kūrimu. Bet jeigu pasidomėtumėte išradimai žmonijos istorijoje, atrastumėt, kad dabartiniai išradimai kilo iš praeities kūrinių. Pasenusi motyvacijos sąvoka.
Manau, kad tai yra kiekvienos sistemos propagandos dalis, kuri įtikina žmonės, jog finansinė nauda yra pagrindinis žmonių motivacijos variklis. Taip, žmonėms rūpi pinigai, tačiau yra ir kitų žmonių, kurie skatina kiti dalykai. Pavyzdžiui, žmonės paskiria savo gyvenimus medicinos tyrinėjimams, yra žmonių, kurie dirba sunkiai, siekdami sutaupyti pinigų ir iš savo santaupų važiuoja į Afriką padėti ten gyvenantiems žmonėms. Jiems nėra svarbu pinigai. Aš nepasitikiu tai žmonėmis, kurių vienintelė motivacija yra pinigai. 40 tūkstančių dolerių už sumautą auksinį laikrodį. Tai nėra sveika motivacija. Ar jūs norite sužinoti, kas nužudo stimulą dirbti? Jeigu mokėtumėte žmogui minimalų atlygį, suteiktumėte trumpas atostogas už sunkų purviną darbą be jokių ateities perspektyvų. Žmogus plauna indus restorane, jam atneša nešvarius indus kas 20 minučių. Ir jis nemato jokios išeities. Jis niekada negalės nusipirkti namo ar automobilio, jis neuždirba pakankamai. Tad koks šis stimulas dirbti? Bet jis privalo plauti indus, nes turi du vaikus, jis turi juos išmaitinti. Ir tai nėra gerai protiniai sveikatai. Visiškai. Motivacija ištekliais grįstoje ekonomikoje. Kas skatins žmonės? Pasaulis be karų, skurdo, bado, nedarbo, pajamų praradimo. Tokiame pasaulyje galimybės yra beribės. Galiu užsiimti tūkstančiais kitų dalykų, nes turi maisto, pastogę ir esi išsilavinęs. Dabar mes einame į darbą, kad išspręstume ne visas žmonijos problemos, bet tik tas, kurios egzistuoja tuo metu. Sąmoningas savanaudiškumas kartu dirbančioje visuomenėje. Taigi mes tai darome, nes esame sąmoningai savanaudiški, o būti savanaudišku tik dėl savo gerovės yra kenksminga. Tačiau būti sąmoningai savanaudišku reiškia rūpintis aplinką, dalintis idėjomis su kitais žmonėmis ir taip mes visi iš to įgysime naudos. Kiekvieną dieną per žinią žmonės matys, jog visa tai, ką jie daro, yra visos žmonijos labui. Taigi visi pasaulyje papildo vieni kitų gyvenimus vietoj to, kad pardavinėtų save ir stengtųsi pasipelnyti vienas iš kito. Dabar jie turi galimybę įvertinti tai, ką naujas pasaulis jiems suteikia. Ir visi filmai ateityje parodys, kas vyksta pasaulyje, tai kas nauja, ir dabar jie turi laisvą prieigą prie to. Ateity žmonėms rūpės visų gerovė. Utopija. Aš norėčiau išbraukti žodį utopija. Toks dalykas neegzistuoja. Tai būtų tas pats, kas suprojektuoti geriausią visų laikų miestą. Tai neįmanoma. Mes galime suprojektuoti daug geresnį miestą, bet laikui bėgant atsiranda vis naujų išradimų, tad viskas palaipsniui keičiasi. Ar mes civilizuoti? Aišku, kad ne. Tai nuolatos kintantis procesas. Žmonės galvoja, tavo idėjos utopinės. Jos ne utopinės, jos paremtos technologijomis ir jų efektyvumu. Auganti visuomenė. Ko mes norime, tai augančios visuomenės, kuri niekada nenusistovi. Visada besimokančios naujų dalykų, visada judančios į priekį pokyčių link. Ir padėti žmonėms emocionaliai ir intelektualiai tikėtis pokyčių. Pokyčių į gerą. Moralė. Jei aplinka suformuota, jis sukuria tai, ką vadintume etišku ir moraliniu elgesiu. Bet jei nekeisime aplinkos, ir toliau kursas pačias sąlygas, kurias turime dabar. Taigi turime keisti aplinką. Tai reiškia mokyklas, dalykus, kurių mokomės, mūsų kalbą. Visa tai turi būti atnaujinama. Aš manau, kad žmonės pradės gerbti gamtą. Žmonės bus etiški ne todėl, kad tai prašo knygoje, o todėl, kad taip geriau jiems patiems ir visuomeniai. Taigi nauja etika pagrįsta atsižvelgiant į žemės galimybes, o ne į mano nuomonę. Žmogaus teisės. Ar tai bus demokratija? Niekada nebuvo demokratijos. Ji visada buvo korumpuota, tik niekas to neatskleidė. Ar jūs balsavote už kosmoso programą? Ar jūs balsavote už karo laivų gamybą? Ar jūs balsavote, kad būtų karas? Ką tu po velnių turi omenyje, sakydamas demokratija? Tai niekada neegzistavo, tai tik tušti žodžiai. Kai tik išgirsi tokius žodžius kaip demokratija ir laisvė saugokis, tai reiškia, jog ne vienas iš šių dalykų neegzistuoja. Pasaulyje, kuriame demokratija ir laisvė egzistuotų, nereiktų skelbti žmogaus teisių, tai būtų pačios sistemos dalis. Socialinių grupių, tokių kaip juodaodžiai ir moteris, tyrimai yra sistemos dalis, kuri nesugebėjo užtikrinti žmogaus teisių. Emocijos. Ateityje, jeigu sakytumėte, pasaulyje turėtų būti daugiau gerumo ir daugiau bendradarbiavimo, jie klaustų, kaip tu tai padarysi? Ir jeigu neturėtumėte pasiūlyti jokio sprendimo, jie sakytų, kam tu šio žodžiavi tada?
Jie to nesuprastų. Emocijos yra nereikalingos siekiant atlikti užduotį. Ateityje jausmai ir emocijos bus perteikti į veiksmus. Bus atliekami medicininiai tyrimai ir siekiama ištobulinti naujus būdus, kurie padėtų sustiprinti silpnėjančius kaulus, pagerinti žmonių sveikatą. Emocijos turi būti paverčiamos į veiksmus, o ne į tai. Meilė. Dar vienas dalykas gluminantis žmonės yra žodis meilė. Kas nutiktų, jei tektų gyventi su savo paties kopija? Kiek ilgai, manot, sutartumėte? Ar greitai palūžtumėte? Ar visada mylite save? Žinoma, kad ne. Tai kaip galite mylėti kitą žmogų? Jūs mylite tik tam tikras jų savybes ir tam tikrus savo bruožus. Žodis meilė pradings ateityje ir bus pakeistas į savoką vienas kito papildymas, reiškiančią abiejų gyvenimo pagerinimą. Aš tave myliu yra tik tušti žodžiai, neturintis jokios aiškios reikšmės. Tik žmonių elgesys vienas kito atžvilgiu parodo tikrąją meilę. Sąmonę. Yra dar vienas dalykas, kuris labai pavojingas, tvirtinti esant suvokiančių ar sąmoningų. Galima tai girdėti nuolat. Aš bent jau sąmoningas. Paprastai aš susitinku su tokiais žmonėmis ir klausiu, kurioje vietoje tavo kepenis. Na, nesu tikras. Kokiu greičiu tavo venomis teka kraujas? Kuris smegenų sritis atsakinga už kūrybingumą? Kuris sritis atsakinga už emocijas? Ką turiu omeny sakydamas sąmonę? Žmogus nuo dangoraižio viršaus gali įžiūrėti metro skersmens kamolį, bet vanagas gali įžiūrėti monetą ir net matyti atsivertęs herbas ar skaičius. Tokie terminai kaip sąmonė ir suvokimas yra apriboti tavo pojūčių. Taigi mes negalime būti sąmoningi, mes galime pamažu tobulėti ir galbūt suprasti truputį daugiau apie daugybę naujų dalykų. Bet mes negalime pasiekti sąmoningumo, nes mes nematome gamos spinduliuotės, kosminės spinduliuotės. Mes nematome visų šių dalykų be specialios įrangos. Religija. Religija turi seną knygą su daugybe išgalvotų mitų. Atkreipkite dėmesį, kad tie mitai nesikeičia metų metus. Pasvarstykite tai, mokslininkas turi knygą apie astronomiją. Kiekvienais metais šios knygos informacija yra atnaujinama. Jei turi knygą apie elektroniką, kuri yra 2 metų senumo, ji yra pasenusi. Tai nuolatinė kaita. Štai pastorius, kuris turi pasenusią knygą, labai supaprastintą aprašymą apie Žemę. Ir ji manipuliuoja žmonių baime, kas nutiks po mirties. Dabar mitai ir prietarai yra labai išsikeroję ne dėl to, kad mes jiems nežinome geresnio paaiškinimo, bet dėl to, kad žmonės nori tikėti dalykais, kuriems padeda geriau jaustis. Prasmė. Mokykloje yra sakoma, kad viskas gamtoje turi prasmę. Pavyzdžiui, kokia gyvenimo prasmė? Jie sako, antakių paskirtis yra apsaugoti akis, kad jas nepatektų prakaitas. Tai reiškia, kad tai kažkas turėjo suprojektuoti. Kokia tada čiaudėjimo ir kosėjimo prasmė apkrėsti kitus žmones? Teigiama, kad gyvūnų ragų paskirtis yra apsisaugoti nuo plėšrūnų. Aš klausiu, kokia ragų prasmė? Jie sako, apsiginti nuo kitų gyvūnų. Aš klausiu, o jei ragai nusisukia į šoną, na turbūt, kad apsigintų, jei puola į šoną. O jeigu ragai nusisukia atgal, ar jie padės, kai gyvūną puola iš galo? Ne, gyvūnai gimsta su įvairiausių formų ragais ir išmoksta jais naudotis. Žmonės tiki, kad jų gyvenimas turi kažkokią kosminę prasmę, bet tiesą pasakius, mokslas šiuo metu neturi jokių įrodymų, kad visata turi prasmę. Ar tai reiškia, kad visata neturi prasmės? Ne, mes negalime to įrodyti. Tiesiog nėra įrodymų, kad visata turi prasmę ir pati visata elgiasi taip lygioje nebūtų prasmės. Ar dėl to turėtume jausis prislėgti? Mano nuomonė ne, todėl kad tai reiškia, jo gyvenimo prasmė yra tokia, kokią patį susikūrėme. Ištikimybė metodologijai. Mes nenorime, kad žmonės tarnautų korporacijoms ar šalims. Mes norime, kad žmonės būtų ištikimi metodologijai ir pasikliautų išradimais, kurie pagerintų jų gyvenimo kokybę. Sukurti juos geresnius, išmanesnius, greitesnius ir padaryti juos prieinamais visiems pasaulio žmonėms. Štai kokios ištikimybės mums reikia. Jei Kinijai gims idėja, kaip viską automatizuoti, sveikiname.
Jei afrikiečiai sugalvotų gerą idėją, sveikiname. Daugiau jokios ištikimybės korporacijoms ar šaliai. Būkime ištikimi Žemė ir visiems joje gyvenantiems žmonėms. Ir padarykime savo planetą daug geresnę vietą gyventi. Štai apie kokią ištikimybę aš kalbu. Prisiekti ištikimybę metodologijai. Jei sugebėtume pasiekti šviesesnę ateitį, joje spręstume visų žmonių problemas. Mes turime suprasti, kad Žemė yra mūsų vienintelis išsigelbėjimas. Jeigu mes ją nesirūpinsime, nesvarbu, kiek bažnyčių pastatytume, mes vis tiek mirsime badu ir vienas kitą išžudysime. Tikrieji iššūkiai yra sukurti perteklių, atkurti pažeistą ir užterštą aplinką, kurti ir dalintis naujomis technologijomis ir pagerinti tarpusavio santykius. Aš žinau, kad mes galime sukurti daug geresnį pasaulį, be karo, be daugumos nusikaltimų, be kalėjimų ir be pinigų. Mes tai galime pranokti. Mes turime technines galimybes padaryti visus dalykus prieinamais visiems pasaulio žmonėms. Visi mokslo atradimai yra beverčiai, jeigu jie nepagerina mūsų visų gyvenimo kokybės. Tinkamai pritaikomas mokslas gali tarnauti bendrai geroviai. Ir nors šis tikslas tūkstančius metų aplenkdavo žmogaus civilizaciją, galimybė į geresnį gyvenimą visiems galiausiai priklausys nuo sprendimų, kuriuos darome šiandien. Jeigu tu manai, kad negalima pakeisti pasaulio, tai reiškia, kad tu ne vienas iš tų, kurie tai padarys. Žakas Fresko. Prisijunk prie tų, kurie siekia paversti Vynus projektą realybę.